Labas vakaras, brangūs žiūrovai. Sveikinuosi su jumis pirmadienį, balandžio 23 dieną. Kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Pritarta siūlymui, kad seniūnų rinkimuose dalyvautų ir gyventojai. Vykęs švarinimasis Jonavos rajone atskleidė jonaviškių įpročius. Jonavoje plečiamos siuntų autobusais paslaugos. Planuojamos pratybos kardo kirtis 2018. Policija prašo gyventojų pagalbos ieškant moters. Po pateikimo pritarta siūlymui, kad seniūnų rinkimuose dalyvautų ir gyventojai. Seimas pritarė įstatymo projektui pateikimui jau kitais metais vyksančiuose savivaldos rinkimuose Lietuvos gyventojams suteikti teisę pasirinkti, kurie seniūnai vertesni užimti vadovaujančius postus seniūnijose, kurių statusas biudžetinė įstaiga. Šiuo įstatymo projektu nustatoma kitokia seniūnijos biudžetinės įstaigos vadovo seniūno lyginant su seniūnijos savivaldybės administracijos filialo vadovo seniūnu priėmimo į pareigas konkurso būdu tvarka. Konkurso į seniūno biudžetinės įstaigos vadovo pareigas metu būtų tikrinamas ne tik pretendentų tinkamumas eiti šias valstybės tarnautojo pareigas, bet ir vykdoma seniūnijos aptarnaujamos teritorijos gyventojų apklausa, siekiant sužinoti, kurį iš dviejų vietos savivaldos įstatymo nustatytą tvarką atrinktų pretendentų, jie pripažįsta esant tinkamesniu užimti seniūno biudžetinės įstaigos vadovo pareigas. Pretendentų tinkamumą eiti seniūno pareigas tikrintų pretendentų į seniūno pareigas konkurso komisija, kuri vertinusi visų pirmajame konkurso etape dalyvavusių pretendentų tinkamumą eiti seniūno pareigas, teiktų savivaldybės administracijos direktoriui išvadą, kurioje nurodytų du geriausiai įvertintus pretendentus. Du geriausiai įvertinti pretendentai į seniūno pareigas dalyvautų konkurso į seniūno pareigas antrajame etape. Džiaugiamasi, kad gyventojams bus sudarytos visos teisinės sąlygos dalyvauti šiame procese. Juk seniūnas yra arčiausiai gyventojo esantis asmuo, todėl ypač svarbu, kad šiuo asmeniu gyventojai pasitikėtų. Akcija Darom rezultatai džiugina. Beveik 3 dienas vykęs švarinimasis Jonavos rajone atskleidė jonaviškių įpročius. Gamta yra neatsiejama žmonių gyvenimo dalis, joje dirbame, sportuojame, poilsiaujame, tai yra ir gyvybės bei grožio šaltinis. Kasdien vienai par kitaip mes veikiame aplinką, todėl turime būti už ją atsakingi. Saugoti ir gražinti gamtą reikia ne tik kartą metuose, bet ir kiekvieną dieną. Ši akcija prasminga tuo, kad sutelkia žmonės ir tai primena. Darom arba Let's Do It World – tarptautinė organizacija, kuri vienyje 113 pasaulio valstybių. Jonavos rajonas švarinosi net 3 dienas – balandžio 19-21 dienomis. Dalyvavo 26 įstaigos ir organizacijos, tai daugiau nei 2000 žmonių. Jonavoje jį prasidėjo nuo 19 dienos. Vieni tvarkėsi 19, kiti 20, kiti 21 dieną. Čia jau kaip kas pasirinko. Akcija praėjo neblogai, sklandžiai. Turėjom nemažai dalyvių, tai viso dalyvavo 26 įstaigos organizacijos. Lyginant su praeitais metais, ar daugiau žmonių, ar tik įstaigų daugiau prisijungia, ar toks panašus skaičius? Lyginant su praeitais metais, tai ką pastebėjome, kad prisijungia daugiau ugdymo įstaigų, negu buvo praėjusiais metais. Taip pat dalyvavo seniūnijos, šiek tiek jų mažiau buvo negu praėjusiais metais ir sumažėjo skaičius visuomeninių organizacijų. Lyginant su praeitais metais, šiemet atliekų surinkta mažiau. Pavyzdžiui, pernai metais surinkta 20 tonų mišrių komunalinių atliekų, šiemet tik 16. Statybinės medžiagos turinčios asbesto, tai viso surinkta 18 kubinių metrų, statybos ir griovimo atliekų 12 kubinių metrų, ardytų automobilių detalių 21,5 kubinio metro, didelių gabarito atliekos tai 26 kubiniai metrai, buitinės elektronikos įranga skaičiuojama vienetais tai 39 vienetai, mišrios komunalinės atliekos tonomis tai būtų 16 tonų, 1671 naudota automobilio padanga, taip pat 2,3 tonos bioskaidžių atliekų.
Na ir su praeitais metais, lyginant čia daugiau ar mažiau? Lyginant su praeitais metais, tai atliekų surinkta mažiau. Tarkim, mišrių komunalinių atliekų praeisiais metais buvo surinkta 20 tonų, šiemet 16 tonų. Ir visų kitų rūšių atliekų taip pat surinkta šiek tiek mažiau negu praeisiais metais. Kelios prielaidos, kodėl surinkta mažiau atliekų. Pernai metais dalyvavo apie 10 visuomeninių organizacijų, šiemet tik 5. Taip pat šiemet nebuvo galima tvarkyti ir vežti atliekų iš privačių teritorijų. Taip pat galimai sumažėjo šiukšlintojų. Kiek to, manau, neįtakojo, gal įstaigų ir organizacijų dalyvavo mažiau. Taip visuomeninės organizacijos tik 5, praėjusiais metais jų buvo gal apie 10. Tai manau, kad tas galėjo įtakoti, kad privačių teritorijų nebuvo galima tvarkyti šiemet. Bet vis tiek, nu, galima džiaugtis, kad vis mažiau tų atliekų mūsų. Nu, tikimės kiekvienais metais, kad jų vis mažės. Na, kaip matom, jų tikrai mažėja ir dar pakankamai didelis skirtumas, manau. Šiai dienai Lietuva yra sukaupusi didžiausią patirtį visame pasaulyje, organizuojant masinės aplinkos tvarkymo talkas. Darom akciją atkreipia dėmesį ne tik į aplinkos saugos problemas Lietuvoje ir visame pasaulyje, bet skatina savanorystės, socialinio atsakingumo ir pilietiškumo jausmus. Viena iš šios akcijos partnerių yra Lietuvos Respublikos vyriausybė. Bendrovė Jonavos autobusai nuo gegužės 1 dienos gerina siuntų autobusais paslaugas. Jonavos autobusų stoties kasoje pirmajame aukšte veikia smulkių siuntų gabenimo maršrutiniais autobusais skyrius. Šis skyrius jonaviškiams paslaugas teikia bene 7 metus ir, kaip pastebi bendrovės administracija, šių paslaugų poreikis ne tik kad nemažėja, tačiau ir auga. Siuntas gabenti autobusais patogu, jos pristatomos per vieną dieną. Gal kiek nepatogu buvo, kai siuntos gabenimų priimamos tik siuntų skyriuje. Siuntas gavėjas taip pat turėjo atsiimti siuntų skyriuose, pateikęs asmens dokumentą. Vietovėse, kur nėra siuntų skyriaus, siuntas reikia atsiimti nustatytų laiku pas autobusą vairuotoją. Tačiau jau nuo gegužės 1 dienos plečiamos paslaugos juridiniams asmenims. Siuntų gabenimas autobusais nuo durų iki durų. Jau veikia gana jau senai, jau berods 7 metai. Tikrai jaučiam, kad poreikis gabent siuntas autobusais yra, nes iš tikrųjų žmonėm tai yra patogu, nes praktiškai visoje Lietuvoje siuntos pristatomos per vieną dieną, tai yra ta pačia diena. Todėl nuo gegužės 1 Jonavoj mes didinam tos paslaugos kaip apimtis ir juridiniam asmenim kol kas bus įmanoma, kad siuntos bus pristatomos į vietą ir paėmamos iš juridinių asmenių ir jeigu tai bus ryte, tai siunta bus pristatoma tą pačią dieną, taipogi pas kitą klientą. Nereikės mūsų klientam važiuoti į stotius siuntų skyrius, kurieriai pristatys tiesiai tą siuntą jiems. Tai vadinasi, nuo durų iki durų, taip galima sakyti? Taip, nuo durų iki durų, kol kas ta mūsų paslauga bus taikoma didžiuosiuose miestuose ir Jonavoj. Įskaitant, nu, mes be abejo didelį Jonavų miestas, tai manau, kad po to prisijungs prie šito ir kiti miestai ir bus durų, nuo durų iki durų tas siuntos pristatomos. Siuntos pristatymo kaina standartinė 1,5 €. Ji taip pat priklausys nuo siuntos svorio ir gabenimo atstumo kilometrais. Iš tikrųjų, tai tikrai nedaug, tai pristatymas bus standartinis, galbūt 1,50 € plus, aišku, siuntos pagal svorį ir kilometražą siuntos kaina. Minėjote, jog kol kas tik tais juridiniams asmenims, vadinasi, ruošite staigmeną galbūt ir fiziniams asmenims, ar ne? Nenorėčiau dabar atskleist, bet šiuo atveju mes kol kas teiksim juridiniam, kuriem iš tikrųjų aktualu, kad siunta būtų pristatoma operatyviai, greitai ir iš tikrųjų žinom, kad verslas pakankamai užimtas ir netgi kelios minutės tai užima ir kainuoja didelius pinigus, o šiuo atveju, kadangi mes bendrausim su tinkliniais tokiais teikėjais, tai manau, kad apims labai didelę Jonavos dalį būtent juridinių asmenų.
Siuntos autobusais keliauja į pačius įvairiausius Lietuvos miestus ir miestelius, dažniausiai į Kauną ir Vilnių. Be abejo, Kaunas, Vilnius, nemažai siuntų keliauja į Klaipėdą, į Šiaulius. Be abejo, kas dažniau siunčia, žino, kad galima ir į Angliją iš Jonavos įsiųsti siuntas, ir į Vokietiją, ir į Baltijos šalis. Rokiškį, Sutena, praktiškai visus miestus, bet pagrindas vis dėlto didieji miestai, kai tai yra natūralu. Žmonės siunčia pačius įvairiausius daiktus, nuo dviračių iki pačių mažų dėžučių bei laiškų. Na, su didžiausiu siuntu, galbūt tas svoris yra pas mus ribojamas, bet siunčiama pas mus nuo dviračių, nuo automobilio padangų iki paprastų mažų dėžučių, laiškų ir panašiai. Labai didelis spektras. Jūsų siuntinys maršrutinio autobusu greitai ir patikimai pasieks norimą paskirties vietą Lietuvoje ir užsienyje. Informacija apie siuntų gabenimo įkainius ir taisyklės siuntos autobusais.lt. Siuntų skyriaus darbo laikas pirmadienį, šeštadienį nuo 6 iki 17.30. Nedirba tik valstybinių švenčių dienomis. Atsiskaityti galima banko mokėjimo kortelėmis. Planuojamos didžiausios tarptautinės karinės pratybos Kardo kirtis 2018. Krašto apsaugos viceministras Vytautas Umbrasas pristatė nutarimo projektą, kuriuo siūloma Seimui vadovaujantis tarptautinių operacijų pratybų ir kitų karinio bendradarbiavimo renginių įstatymo 9 straipsnio 1 dalimi, birželio 3-15 dienomis Lietuvos Respublikos teritorijoje surengti bendras Lietuvos Respublikos ir kitų valstybių karinių vienetų tarptautinės karinės pratybas Kardo kirtis 2018, kuriuose vienu metu dalyvaus nedaugiau kaip 6600 kitų valstybių karių ir kariniams pajėgoms priskirtų civilių tarnautojų. Nutarimo projektas bus įgyvendinamas iš bendrų krašto apsaugos sistemai skirtų valstybės biudžeto asignavimų. Nutarime taip pat siūloma leisti nuo gegužės 17 dienos į Lietuvos Respublikos teritoriją atvykti ne daugiau kaip 6600 kitų valstybių karių ir karinėms pajėgoms priskirtų civilių tarnautojų dalyvauti bendrose Lietuvos Respublikos ir kitų valstybinių karinių vienetų tarptautinėse karinėse pratybose Kardo kirtis 2018 ir iki šių metų birželio 30 dienos būti Lietuvos Respublikos teritorijoje. Pagrindiniu šio klausimu svarstyme paskirtas Nacionalinės saugumo ir gynybos komitetas. Projektą Seimo posėdyje numatoma svarstyti gegužės 15 dieną. Geležinis vilkas 2017 yra Baltijos šalyse ir Lenkijoje vykstančių pratybų Cyber Strike Kardo kirtis dalis. 2017 metais tarptautinėse pratybose dalyvavo daugiau nei 5300 karių iš 12 NATO valstybių. Pratybas Geležinis vilkas 2017 Jonavos rajone stebėjo prezidentė Dalia Grybauskaitė, NATO generalinis sekretorius, krašto apsaugos sistemos vadovybė. Jonavoje dingo jauna moteris, visuomenės prašoma pagalbos jos ieškant. Jau nuo penktadienio neramės dienos jonaviškių šeimai. Petro Vaičiūno gatvėje gyvenanti moteris Jonavos rajono policijos komisariatui pranešė, kad iš namų išėjo jos dukra ir negrįžo namo. Dukra apie 30 metų, galimai depresija. Ieškant jaunos moters apžiūrėtos pamiškės, ieškota mieste, apklausti kaimynai, į pagalbą pasiteltos ir kitos tarnybos. Balandžio 21 dieną apie 16 valandą jaunos moters kūno narai ieškojo Neryje. Laimiai upėje nuo Jonavos iki Batygalos skenduolis nerastas. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato Jonavos rajono policijos komisariato pareigūnai ieško Indrės Skrupskaitės, gimusios 83 metais, kuri balandžio 20 dieną apie 15 valandą išėjo iš namų Petro Vaičiūno gatvėje Jonavoje ir iki šiol negrįžo. Moters požymiai – apie 170 cm ūgio, liekno kūno sudėjimo tamsių ilgų plaukų. Buvo apsirengusi juodos spalvos odine trumpa striuke. Marga palaidinė, juodos spalvos kelnėmis, avėjo tamsiai mėlynos spalvos sportinius batelius. Asmenys, ką nors žinančius apie dingusios Indrės Skrupskaitės buvimo vietą ar galinčius suteikti reikšmingos informacijos, prašome kreiptis
Į Kauno apskrities vyriausiai policijos komisariatą telefonais 837-303-450 arba skambinti bendruoju pagalbos telefonu 112. Toliau sinoptikų pranešimai apie antradienio orus. Antradienio naktį lietaus debesis apims visą šalį, vyraus vidutinio intensyvumo lietus. Paryčiais lietus po truputį trauksis, pasirodys pragiedruliai. Debesuotą naktį temperatūra nekris žemiau 4-9 laipsnių šilumos. Antradienio dieną vyraus debesuoti su pragiedruliais orai. Daug kur palis. Vėsus pietvakarių vakarų vėjas sustiprės iki 8-13 metrų per sekundę. Temperatūra įdienojus pakils tik iki 9-14 laipsnių šilumos. Šiandien tiek informacijos jums parengėm. Kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu. Viso geriausio.